Tikrai neskaitau muzikoj, pavyzdžiui, natūraliai talentingų. Ir sušoko ant manęs 5 bičiukai ir pradėjo daužyti. Kas kam trenkė, po to neaišku, kai tiek žmonių ir kažkoks bachuriukas paėmė tą telefoną. Bachuriukam dumus, mėgai. O, sveiki, nepamačiau jūsų. Mano vardas Antanas Sadauskas ir aš sveikinu su jumis iš naktinio klubo Chaos. Šiek tiek reikia pasimokinti pilti alų. Įdomus tapimas. Mano antrasis vardas irgi galėtų būti Chaosas. Jeigu tik tėvai man būtų tokį davę, aš tvarkysiu. Populiarus dalykas, žinai, nes kiek mes, pavyzdžiui, komedijoje neturim tokių dalykų agentų. Mes viską patys nu, tai šitos darom, žinai. O muzikai visi turi, aš kaip pastebėjau. Nu, daug kas turi, bet mes, pavyzdžiui, su FG, tai belie kiek ilgai, nu, praktiškai visą FG gyvavimo laikotarpį, tai mūsų buvo tipo menedžeris, tai draugelis iš Aikos. Nu, jis muziką neužsiemė, o tiesiog šakai būdavo, tai, žinai. Tai irgi iš esmės patys, žinai, nebuvo jokio profesionalo. Jis vis dar yra su jumis? Ne, nu, mes tipo, jau dabar su leibeliais dirbam, žinai, pagrinde. Nu, perėjom į tą, iš pradžių niekam nieko nenorėjom atiduoti, bet Lietuvoje vis tiek geriau veikia turint managementą. Nu, mano nuomonė, bent jau. Nebent. O tai ką jis prašinėja? Nu, tai konsus derina ten visą kitą. Investuoja į klipus, tarkim, žinai, tai čia aš su Universal dirbu ir su Creative Industries Lietuvoje per kelis atskirus projektus. Tai, nu, tipo, blėt, tikrai teigiami atsiliepimai apie abi komandas, žinai, labai teigiami. Nu, tipo, tikrai irgi galiu pasakyti, kad nebūtų šito įgyvendinta to, kas dabar, žinai, vyksta, padaryta vyksta per 2-2 metus, jeigu ne Universal. Aišku, aš padariau visą savo muzikos profilį, kurį norėjau, bet man suteikė visas galimybės tai padaryti, žinai. Tipo, producerius, nachui, aukštos klasės, kurie supranta, ką Suomis, tarp kitko, praktiškai. Kas jisai? Suomis toks. Daniel Laukas visus šitus gabalus padarė. Nu, Natalijos, tai ten remake'as, tai jis tiesiog papino į production'ą, bet jisai dabar Grammy nominuotas su ten tokiu, nu, su Burna Boy, toks afrikietis iš Nigerijos. Atlikėjas, karočiai, tai jis prie jo albumo dirbo ir prie mano šitų singų. Ir vieną įnominę padarė, Gaudom kaifą. Bet dabar Gaudom kaifą čia, kur bažnyčia, ne? Tas, ne, Gaudom kaifą, kur pas Nataliją namie. Ai, tas taip vadinasi, okei. Profesija mano yra stumbelė, ką bažnyčiai ten visiškai mes su Bredbeikė. Ten toks jūsų vaibas visiškai. Jau paprastai, nu, nu beatą padarė Lil Scaro brolis, mažas. 13-14 metų čivalkas, karočio. Tas jaunimai, dabar žinai, kaip gali prieiti prie tų dalykų, tai tu gali nuo 13-14 metų daryti visus tos dalykus. Jo, easy. Nu, o nuo kelių metų tu pradėjai suptis tenais pačiai muzikai? Blet, man buvo jau arti 20. Nebuvo iki to kažkokių niuchų tokių? Buvo, žinai, kaip karočio mes, kaip buvo man, realiai, jo, čia 19, tai repas karočio. O iki to, tai buvo su flash voyage'ais ten ir panašiai. Man buvo kokie 17 metų, man atrodo, kai mes pirmą gitarą nusipirkom su Gamka, pradėjom groti ir tada atėjo vasara po kažkiek laiko, nežinau, ten timeline'o tikslaus. Atėjo vasara ir mes karočią pradėjom, šokom į garažą karočią tėvų, nes jisai buvo vasarą, žinai, laisvas. Ir pradėjom tenai susipirkinėti instrumentus ir įkūrinėti po grupę. O tai tu jokio muzikinio nieko nebėra geras? Ne, muzikinio jokio išsilavimo neturim, nei aš, nei Gamka. Viską, ką mokinomės, tai iš tutorialų, iš YouTube'o ir panašiai. Karočią, o šiaip, nu, tipo, ėjom į pradinę šulę, kur sustiprinti menai, bet mes ir ten, tipo, visi vaikai turėjo groti instrumentais,
Ir vieninteliai du vaikai žiūliai, kurie negrojo instrumentais, buvo mes su Gamka. Dėl to, kad mes karočią fulę lankėm. Aha. Ir mums ten daug treniruočių buvo ir mes taip atsimažinom, nes mes nenorėjom tiesiog gruodžių. O va, kaip bet tipo, kad nenorėt, kad galvojat, kad ne gyvenime su muzika nieko nenori nu, čia? Nu, aš tai galvojau, čia aš futbolistas būsiu ir čia viskas. Nu, tai pažinai, kiek metų toj pradiniai mokykloje iki 10, iki 11. Tai tada atrodė viskas, aišku, va, aš sportuoju, aš būsiu futbolistas, na, fik man čia tos gitaros. O po to vėlyvoj paauglystį viskas apsivertė, nusipirkom, įkūrėm tą garažą tokį buveinę, pirma kaip ir studija, karočia. Ir grindžiau tą vaizdą. Nu, ten beleką ten atvarydavo draugelį ir džemindavom, ten nieks nemoka groti, žinai, bet palaipsniui išmokom, susipažinom su kitais muzikantais, žinai, pradėjom rimčiau tai žiūrėti ir tada karočia persikeliam žiemą į tokį kaip rūsio, pusrūsio patalpas, irgi ten, namų dalis. Ir ten įkūrėm savo pirmą rimtą studiją, kuri gyvavo beveik 5 metus. Bet aš jaučiu, ne, 17-18 metų su Gamka, žinai, jaučiu turėti vis tiek to socialinio statuso Kaune. Ne? Jis dar nebuvo ten, jaučiu nieko nedaryt, nebuvo žymus, bet jau žinai, kai mokyklose. Turėtų, tipo, būti cool guys. Bet gal ir galima taip sakyti, mes tipo Instagram'e ten varydavom visokius skečinius, videkus ten, žinai. Komedija tipo? Nu taip, ten bairius visokius, ten kaip nuo Vaino prasidėjo visas tas trendas, žinai. Ir tada Instagram'as padarė po minutę, mes darėm tokius va, kažkokias lempas, žinai. Ir ten tai aš turiu visus tas video archyvotus ir net buvau antrą Instagramą pasikūręs, kad sukelt jos, bet kažkaip užtingiau. Aš tada vadindavau Das Remis ir karočia, ten buvau surinkęs gal 5, gal 6 tūkstančius followerių, kas tada čia atrodė. Jo, čia kosmosas, jo, čia mokėjai, čia visas skečmeikės būsi, nes ir visą laiką buvo ta idėja, kad judėti kažkur su... Prie meno, ne visą laiką. Nu jo, ar tai būtų, žinai, tiesiog entertainmento, ne meno, bet ir entertainmento būtent aš, nes man tai yra... Sakyčiau, kad gal vienai stipriausių pusių, žinai. Nes mes dabar čia dar kalbėjom, tu ir barą atsidarinėjai, ne klubą. Nu, ne visai baras, ne visai klubas, koncertinė salė. Iš esmės salė, koncertinė meno erdvė. Planuojam nuo parodų paveikslų iki stand-up, žinai. Didžiai setą jau čia suksis sąjana. Jo, faktas, ta prasme. Bet iš esmės pagrinde koncentruojamės į koncertinę muzikinę vietą dėl to, kad Kaune labai trūksta. Tai ten dirbom, kad akustika būtų, žinai, medinės lubos pas mus. Ten, tai mačiau, kaip bažnyčiai toksai vaibas. Tai ten karočia buvo primesk vienos religinės grupuotės. Grupuotė, religinės grupuotės? Nu, aš nežinau, kaip čia, kad... bet ne visi, katalikai, ne? Nu, ta prasme, man atrodo, kad ten susiję su krikščionybė, bet jie apleido tas patalpas, žinai, ir nu, ten tiesiog buvo... Nes religinė grupuotė skamba kaip, žinai, žmonės, kur gamina bombas ir pato varo. Kaip sekta. Jo, kaip sekta. Ne, ten... Jo, supratau, baigiai. Viena iš atšakų kažkokių, žinai, tiesiog... Ir šiaip vizualiai gerai atrodo, aš ten mačiau, jūs jau darot pabiškį, kol kas ten tiesiog freimai, žinai, kol kas, bet atrodo, kol kas tikrai neblogai. Nu, žinai, viskas step by step vis tiek. Taip įsikurt per, žinai, porą mėnesių pakankamai sunku, kai mes dar tiek ir taip. Darbų turimo patys viską DIY beveik darom. Bleja, tai išskyrus to, ką nemokam. Ten, žinai, vamžius pravės dar ten kažką, žinai. Tai čia jau paliekam profą. O kaip sumastė, tiesiog pripalinę sėdėti ir tokie, bleja, žinai, kad gal kukurozai vis būtų. Mes iš tikrųjų, supranti, yra toks projektas irgi sinagoga Kaune, prie kurio, nu, jisai priklauso Flash Voyage'ų lyderiui Regijai, žinai, bet visa ta idėja buvo tokia irgi gimus kartu. Mes ten planavom namuoti ir Gamka kartu irgi su Regiju tada, nu žodžiu, visi ten dirbom ties to projekto ir po to Regijai liko, nu taip gavos, kad mes tiesiog neturėjom laiko su ta sinagoga tvarkytis, o Regis pilnu tempu apsiemė ir dabar ten, žinai, jo, bet visą laiką sklandė ta mintis, kad mes su Gamka irgi norim kažkokio tokio vat, projekto, tai vat, gavosi, kad mums taip vapšė ten likimo sudėliota, nes mes net nemastėm taip per daug tuo metu, bet grįžo kažkada mama ir sako, sutikau seną pažįstamą, žinai, šeimos draugas tarp kitko. Ir karočia pakalbėjo, žinai, susėdom porą savaičių prie stalo ir
davai, sakom, imam ir darom, žinai, tokią. Nes buvo tokia vizija, kažkur, kažkaip, kažką, tiesiog sukrito. Gerai, mes turim Remi Retro šiandien jau čia 10 minučių, padariau net, ačiū labai. Bet čia jau rolinai, ne? Aš įsiminau, kad rolinai. Jo, jo, viskas sarkai, viskas sarkai. Aš, žinai, bandžiau daryti researchą apie tave. Buvau parašęs Remis Retro YouTube, žinai, ir pažiūrėjau ir išmetė netyčia Kontros podcastą su Mir. Žinai, ja, tokį bičią? Ja, žinau, aš pažįstu. Jūs jo, aš kaip suprantys, pažįstami biškį. Ir prasiklausiau visą valandą. Nes jisai, aš tiesiog klausiausi tojo bazaro. Tu esi girdėjęs, kaip jisai kalba. Ten pizdai, ten yra angliškai, lietuviškai ir rusiškai. Ir keičiasi tie žodžiai, kuris įpisa. Ble, mes čia su baradinai slaidinam per kiemą, žiūriu, išlenda baravyk, čia ravyk, kažką sako, kur taip žiauriai keistai, kur nieks taip atrodo, suprantu, UNESCO kalba kažkokia. Čia ir yra žavus tas dalykas, aha, kad slengai labai evoliucionuoja kalbas ir aš, pavyzdžiui, irgi dažnai, vat, būdamas kažkokiose intervuose, biški prislopinu tą, nes pas mane šiaip, irgi kas antras žodis angliškai, žinai, nu, ten ir Kaunas slengas ir panašiai, aš ten nesistengiu nekalbėti taip, žinai. Pažiūrėk, kaip Filipas, cepakas, o ne? bet, pavyzdžiui, žinai, kai nuvarai kokį vapšę ten kitokio pobūdžio intervą, kur reikėtų, kad žmonės suprastų, nepaisant jų background, žinai, tai tada stengiasi biškį kalbėti, nu, tai sėklingiau, nes, nu, šiaip tai mes ten turim tokių žodžių, kur tik tai tarpusavį suprantam. Va, Kaunė. Tai čia visi ir tie bauda ir baisu ten... Karočia, čia iš jūsų kebros, ne, ir išė? Nu, ta prasme, kažkada buvo, kad nieks nelabai suprasdavo, ką čia reiškia, žinai, o po to kažkaip irgi. Ir per komedijos sferą, ir per dar šiandien bei ten, bam, bam, ir išplito po visur, žinai. Anksčiau sakydavo baudą, ir nieks nesuprasdavo, kad čia kur, kad čia. Aš neprisiemu, kad grinai būtent mūsų hebra, bet, nu, ta prasme, mūsų rate labai paplito irgi iš kažkur atėjo, žinai. Nu, buvo ir tokių, ten, kažkokių frazeologizmų, kurios ir patys sukoininom turbūt, bet karočia, nu, jo, tai kaip mes davėm startą tą per muziką, turbūt, kad išplistų plačiau. O tai kaip įgimsta, kad kalbėsi, ar kaip? Įdomiai, nu, aš visą laiką, pavyzdžiui, turėjau tokį at, palyginimą, kaip slengas tampa tikra kalba, aha, ne, pavyzdžiui, žodis ragaujama, ne, reiškia, kad tu ragauji maistą kažkokį, aha, ne, nu, tarkim, su muštinu, paragauji. Bet ragauti žodis tai kilo iš to, kad kažkada iš rago žmonės gerdavo vyną arba alų, žinai, ir va, ragaujam, na, žinai, ir karočia taip įsirituliavo, kad čia irgi buvo tam tikra prasme slengas turbūt, kuris papuolė jau į normalią kalbą, žinai. Va, ir žinai, kad negi miestai skiriasi su savo, baisiausiai žinai, skiriasi. Absoliučiai, kur tu visiškai kitą miestą gali, nes dar Lietuva, dar ypatingai to, nes yra labai daug tų skirtingų kultūrų sankirtų. Čia yra ta Rusija, yra Amerika, ir mes dar turim ir savo kalbą, ir jinai susimaišo, žinai, nes, pavyzdžiui, Vilniaus Rusai irgi turi savo slengą ir maišą su lietuvių ir su anglų kalba. Tai. Jūs Kaunį irgi turit visiškai, jūs padarot irgi lietuviškus gražius žodžius, bet visiškai kitokią prasmę, žinai, suteikia, kur bauda, nu gerai, tai bauda, tai žinai, kažkoks tai administracinis žinginas moky. Būdė, tai taip, nu, irgi čia grinai yra įtaka dėl to, kad, nu, ta prasme, amerikoniška, angliška kultūra, tai savaime aišku, kad jinai yra išsiplėtus labai po visą pasaulį, o mes grinai esam ant to taško, kur daug metų buvo įtakojama iš rytų. Tai čia irgi, nu, tipo, yra labai daug iš kirilicos atėjusių žodžių. Bet jaučiu, nei vienoj šaly tokias nerastum, žinai, tokias lengvų, kur susijungia tiek daug kultūrų. Aš manau, kad labai daug šito yra... Post-bloko, ne? Post-sovietinio bloko. Jo, čia net ir kur teko, žinai, apsilankyti kitose šalyse, pabendrauti su žmonėm, jie irgi turi ten tos ir blėti, nacho pasako, nu, čia, Latvijai. Nu, pavyzdžiui, Lenkai, Latvijo, nu, visi tie, kaip blėti, žodžiai, slengai. Ne, rytai, kaip šitie vadinasi? Eastern European, Ai, nu, rytų. Viskas dar kaip ir vadinasi, blėt. Taip pat, čia jau būna, kaip iškrešinio pačiam. Aš visiškai suprantu. Žinai, kas yra įtampa, nes aš irgi bandau versti visą laiką, aš rangliai pragyvenęs nemažai laiką. Ir aš irgi, kai man reikia lietuviškai kalbėti, aš turiu stengtis jau kartais, žinai, kai kurios žodžius. Nes kartais, grinai, to žodžio net nevartoji lietuvių kalba. Nes jisai ekonomiškai neapsimoka jo vartoti, jisai būna arba per ilgas. Ir jaučiu ir muzikai tas yra, ne, kartais, kad nelabai apsimoka. Nu, tipo, iš pradžių irgi buvo su... Mes pradėjom, tai, žinai, su FSG angliškai, iš pradžių repuot ir tada, kai vyko tas perėjimas į lietuvių kalbą,
žinai, nes, nu, pastebėjom, kad žmonės labai vaibina su to. Iš pradžių buvo žiauriai įdomu, kad atnešėm, žinai, angliškai ir visi what the fuck, čia, tipo, ai, nu, čia Lietuvoje, ne, taip, žinai, kažką, tai prikolas. Bet po to pamatėm palaipsniui, kad žymiai žmonėm labiau prie širdies muzika, kurie, nu, tipo, kelis kartus išgirdę gali išmokti, žinai, tekstą, atmintinai, nereikia ten dissecting, galvot, mąstyti kokį žodį ten, žinai, pasakė. Karočia, ir tada buvo tokia dilema, kur reikėjo, žinai, nubrėžti tam tikras linijas, kur čia lietuviškai, kur čia ne, žinai, ir tipo, aš iš pradžių tai stengiausi, nu, kuo mažiau kištų angliškų kažkokių žodžių, žinai, nes atrodė tada beats the purpose, bet palaipsniui gavos taip, kad tik, nu, kad turi įdėti tos angliškus kažkokių, nes jie jau šnekamojo kalboje, žinai, yra, ir tada kaip tik natūraliau skamba, nes ten kai kurie lietuviški žodžiai, žinai, kurie neturi atitikmens, nu, neiškeitaliosi per daug ten, tarkim, į trumpesnę versiją to žodžio ar panašiai, jis tą anglišką vienskiemenį kažkokį pakeitė ir visas barstas flow geresnis, jo. Žinai, tai šitie dalykai, nu, daug įtakos turėjo. Aš jį nemėgstu žmonių, kur pyksta ant to dalyko, žinai, kad nu, čia tiesiog irgi toks kultūrinis jo, reikalas. Jo, nieko nepakeisi, nu taip yra, žinai, čia ta kalba. Ar tai va, irgi, va, pavyzdžiui, nuvarai kažkur į užsienį, kad ir tas pats, nu, Anglija, žinai, Londonas, nu, apie Ameriką, iš vis nekalbu, nes ten kultūrų puodas verdantis, bet karočia, žinai, kiek ten slengų skirtingų, jie ten vienoj pusėje jamaikiečiai, žinai, šaudo, ten, bamba, klap, man, žinai, dar kitur nueini, ten, karočia, airiškai kažkas ten. Čia kultūriškas dalykas yra užkoduotas pačioj kalbai, žinai, tu gali pažiūrėti kalbą ir pasakyti kažką apie kultūrą, žinai, kas yra žiūri smagu, tiesiog tu kalbėdamas gali parodyti, koks tu esi ir iš kokios kultūros ir kad ta pačia kalba, žinai. Jo. Aš tai to žaviuos, man labai patinka, kad viskas maišos, keičiasi ir gimsta nauji dalykai, žinai. Tu Amerikai, ne, jūs ten esate ir klipą pamenu, ne? Ne. Mes klipus, tai ką žinau, esam Anglijoje filmavę, Ispanijoje. Amerikoje, ne, Amerikoje šiaip esu buvęs Amerikoje, tai vat čia dėl ko paminėjau. Su muzika ten nieko nedariau. Ir tiesiog varėte atostogą, ne, jis ten, kiek metų buvo jums? Nežinau, čia prieš kelis metus. Judėjot? Taip, labiau turistavom. O kai filmus, tos, atsiprašau, klipus filmavo tenais, žinai, ten filmą, tą klipą nufilmuoji, būna kažkai judesių, kad atšves ir panašiai tenais, kad... Oi, jo, žiūrė, visada, praktiškai, visada. Jau kai eina filmavimas į pabaigą, prasideda tas judesis, dėl to tiek daug būna kadrų klipuose, kur jau matosi, kad vis toksai, kur turėt dainą, toksai stovi, ble, gal biškį palaukai. Tai žinai, ten tie filmavimai irgi trunka, kartais ten pamaina po 17 valandų ar panašiai. Tai ten, nu, yra ką veikti, žinai, bet aišku, tada būni hype, tiesiog lauki, kol padarysi tą produktą. Mano pati mėgstamiausia veikla turbūt yra, gal net nefilmuot klipą, bet atšvesti jau ką tik nufilmuot. To labiausiai laukia. Nes nu, pati klipą filmuojant visada yra žiauriai fainas experience'as, bet ir turbūt pats sunkiausias visam procese, dėl to, kad grinai, būna daug fizinio darbo, ypatingai jeigu reikia kokias nors scenas pagauti, labai atitaikyti, žinai, kartais būna freestyliniai klipai, tai čia yra vapšie kaifas. Nu ten varai, darai, ką nori, atsirinkai geriausią medžiagą, viso. O karo čia būna tie klipai, kur turi pagauti bent būtent tokį kadrą, žinai. Ir ten filmuoji 13-15 kartų, žinai. Kažkas kažką netaip padėjo, kažkas kažkur netaip sujudėjo ir karo čia iš naujo, žinai. Bet labai rewarding, kai padarai tą. Iki galo, tai, pavyzdžiui, aš žiūrėjau visada į muziką, taip irgi mano buvo pirminė idėja būti muzikos žurnalistu, ypač būtent dėl to, kad aš labai laikiau save ne muzikaliu. Žinai, nu tipo, aš galvojau, kad tu turi ten turėti būtinai balsą, žinai, tipo, kas reiškia, kad, nu, aš tikrai nesu geras dainininkas. Nu, žinai, bet tu turi kažkokį tai balsą, man, aš tai, pavyzdžiui, mano tai baisus balsas. Aš turiu, nu, man tiesiog tragiška, aš turiu tą tokį, laužo šviesą, na, tu man, žinai, kur... Kantriu, arba kantriu, jo, galėčiau dar. Ne, ir supranti, kas, kai aš pažiūrėjau į muziką iš kito taško, nes aš iš tikrųjų buvau pradėjęs rašyti ten reviewsus ir panašiai, ir čia buvo didžiausia, žinai, albumam ir panašiai, didžiausia mano
pažintis su muzika, iš kur, žinai, tipo, backgroundas muzikinis mano buvo toks, analizavimas. Ja. Ir aš tada, kai, nu, iš pradžių ir tikrai nemelosiu autotunas padėjo, jaukiau pasijaus prie Maiko, žinai, tipo, kai tu gali ten melodijot, kažkas gaunas, bet irgi žmonės galvoja, kad, tipo, paimi beleką padainuoja autotuną automatiškai gerai skamba. Pizdės, kiek naktų be mėgių praleisti, bandyti išgauti ant tą vieną partą, kur nori, kad skambėtų taip į autotuną ir nesigauna ir nesigauna, nes nemoki dainuoti, žinai. Autotunas sukurtas iš tikro žmonėm, kurie hujenai dainuoja, kad biški, kad biški dar ten paapint tą, kad vapšie klin skambėtų. Tai, o po kurio klipo žiūriausiai užpjovėt? Ką žinau, gal blet tuktukas buvo baisus balius, iš tikrųjų. Bet tie baliai atrodo, man šiaip įdomu pažiūrėti. Ai, tai visi varom tiesiog, kas filmavas, kas neturi kitą dieną darbų ir gali, tai pas kažką į plotą metamės. Plotinėje, ne? Okay. Atsimenu, kad po tuktuko buvo rimtas balius, pavyzdžiui, po panelį iš Kauno rajono, tai visi krito mėgoti, nes baigiam, va, čia irgi buvo 17 valandų pamaina, pradėjom ryte, baigiam 5 ryto, visi hatas parpt, žinai. Aš realiai vidosą mačiau, kurisai buvo išleidęs, atvažiavęs pas jums, tai irgi visi stovi pavargę. Buvo tikrai ką veikti. Ir šokiai ten įsirdė. Bet žinai, taip irgi vyksta tam, kad, žinai, padaryti viską efficient ir visos įrangos, viskas kainuoja, nu, ta prasme, laikui, žinai, dienom. Tai, žinai, tai biudžetus reikia gerai planuotis, kad išgaut gerą produktą. Ir, nu, nes, tipo, blėtė, nu, jeigu kažką perfilmo vienėti reikia, žinai, dvigubinti biudžetus, kiekvieno žmogaus pamaina irgi belekė kainuoja, tai, žinai, dėl to yra stengiamas nufilmuoti kuo daugiau per, nu, kuo trumpesnį laiko tarpą ir sutalpinti paros laikotarpį. Tai dėl to vyksta sukišimų visko į vieną vietą, į vieną laiką, nu, kad kuo labiau. Na, aš production nesudaręs, tai jo, jis tai, jau, jau, aš jau. Manau, kad net... Kad ten ta lempa, kamera irgi. Nekyla klausimų per daug. Gamyklą bandai, žinai, tą, kad daryti. Aš, jo, aš, jo, nu, tą vieną dieną ar ten dviejų dienų. Pavyzdžiui, tuktuką filmavom 4 dienas irgi po 12 pamainų. Po 12 valandų. Po 3 pamainus po 12 buvo ir viena buvo ten kelių valandų. Trumpametražį filmą. Nu, jo, jo, bet ten, karočiui, mes turėjom, nu, labai ten tas projektas tuo metu buvo... Turi kokių istorijų iš afterio klipo filmavimo? Dabar reikėtų atsiminti, kur kurio, žinai, tiksliai. Nes vis tiek visai senai tai vyko. Bet va, buvo po kultūros klipo labai šventai baliavojom. Bet tu toks, kur, kas tai istorijos tokios, kur tu negali daug pasakoti, toksai, iški, pabaliavo, iški, žinai, išėjo. Žinai, jis tipo... Kaip kur. Yra momentų, kur galiu daugiau, bet irgi vat, nesinori, žinai, sumaišyti kažko per daug. Norisi, kad viskas, ką pasakoju, būtų autentiška ir factual. Kad nebūtų erorų kažkokių. Bet jau čia įsivaizduoja mamos, vaikų, ar ten žmonių, ar šiaip, kurie žiūri ir klausomus, tai kad mes ten pasiemam kokius švirštus tokio dydžio ir ten pysam heroiną, žinai, kur... Gal, nežinau, bet mes... Tai nėra, ne? Mes, aš manau, kad mes baliavojam panašiai kaip baliavoja dauguma dabar ir tėvų, kurie žiūri šitą... Nėra kažko tokio, žinai, kur, tipo, kur wow, ne? Nu, ta prasme, ką žinau, čia priklauso, kas yra kam wow. Man wow, kai yra geras laikas gerai žmonėms, žinai. Ir ypatingai dar, jeigu dasideda geros aplinkybės, vasarą ant pležo kranto kažkur, žinai, visiems ten su... Arba mūsų klube chaosas. Arba čia. Va, ja. O kur to labiau, Kaune ir Vilniui patinka? Jeigu taip išėjti miestą, ar pabūti? Taip, tiesiog šitas klausimas toks turi dvigubą atsakymą, gal sakyčiau. Man Kaune yra tas dalykas vis tiek, kad ten yra mano namai, žinai, aš ten užaugęs ir aš ten, nu, ten mano namai miestas, visiškai. Aš ten jaukiai jaučiuos. Kas liečia, ta prasme, kur išėjti ten pasižmonėti, tai vienareikšmiškai Vilnius yra žymiai platesnė sfera turintis miestas, už tai Kaune labai viskas anksti užsidaro ir realiai savaitgaliais gali tik kažkur išėjti. Kas Vilniui fainai, tai gali išėjti, žinai, šiokia paprastą dieną. Paprastą dieną praktiškai irgi kažkur... Kaip paprastinė filmavimo, kad buvo. Išlys, žinai, kažką ten atsigert, pasėdėt, tai tas yra smagu Vilniui, žinai. Bet šiaip vis tiek visada mano namai Kaunas, žinai, ir aš nepreferinu kitų miestų niekada. O turi kokį nors mėgstamiausią, nu kur, pavyzdžiui, paprastai ar į klubą, ar į barą, ar kokteilių kokią nors vietą, kas turi kažkokią tai mėgstamiausią tokį? Taip,
kad mėgstamiausias, tai nepasakyčiau. Priklauso nuo aplinkybės ir kur nori, žinai, pavalgyti ir panašiai. Vis tiek man visada mėgstamiausia vieta yra house party. Man irgi. House party, nebūtinai svarbu pas ką ar kokioje namotoje vietoje ar kažkur, bet kai yra uždaras vakaras, žinai, ir yra tik tai savi ir savo programą. O tu kai eini į klubus ar barus, žiauriai daug nori nusifotkinti? Yra tasai, kad šiek tiek... Nesakyčiau, kad ten žiauriai, bet yra, žinai, ir visą laiką priklauso nuo tų naujausių releisų, žinai, tai kas paskutinė, kokia daina išleista, jinai visada sukelia šurmulį ir turi įtakos, žinai, ten, kai išėjai. Jo savaitė iš namų, neįnį pabūnį biškio, ne tą savaitgį. Tai aš ir šiaip, tipo, kas liečia klubus, tai man irgi patapo daugiau darbo sferą, žinai, taip pat kaip ir mūsų kolegom, barmenam ar dar kažkam, žinai, tu dalyvauji tam tūsė, bet tu vis tiek turi atsakomybę. Jo. Tai šiuo atveju, žinai, klubuose aš daugiausiai koncertuoju arba, žinai, tai kad nueičiau, būna retkarčiai kokiam nors tam progom, bet iš esmės jau žiūriu į tai kaip į darbą. Absoliučiai suprantu, nes negali irgi nei prigerti per daug, negali nieko, žinai, turi visą laiką šarpūtę. Bet tavo stiliai jaučiu, tu gali, ne, šiek tiek išgerti ant scenos. Mes nuo pat pradžių, kai pradėjom koncertuoti, tai buvo toks savaime, visą laiką raideriai yra, žinai, įrašyta. Šia 8 litrų jėgerą kartu. Ne, kažkokių, tai, žinai, viską dažniausiai. Okay. Karočia, bet jo, mes, žodžiu, visą laiką darom tai vadinamą apkatkę. Ir kaip vadin, apkatkė? Okay, tai čia apšilimas, ar ne? Apšilimas. Viskas pasiemo šitą apkatkę. Jau galim. Karočia. Tai prasidėjo nuo pat pirmo koncerto, realiai. Nes tuo metu tai iš vis buvo, mes neturim jokio muzikinio išsilavinimo, scenos nebuvo, niekas mums per daug nieko nepaaiškino ir mes dar jungiamės autotuną taip, kaip nieks nedarė dar tuo metu Lietuvoje, žinai. Ir ten ir garsistai biški confused, ir mes patys ten nežinom, ar nieks neužkrešins ir panašiai. Aišku, užkrešino. Yeah. Tai tada labai padėjo tie šotai ten keli išgirti, kad buvo, nebuvo nejaukų su publika pabendrauti loje ir dar toliau užvedinėti ir panašiai ten minutę ar dvi kol sustaisė viską, žodžiu. Esi pergeris taip prieš konsą, kad jau pizda kur... Senės užmygęs ant senos Jo, čia pačioj pradžioj, bet kaip taip įmanoma, kad, žinai, kad tokioj įtampai, žinai, kur žmonės žiūri dėmesį centre, tau ant tiek poka, kad užmigai. Aš nežinau, iš tikrųjų buvo žiauri gėda tada, dabar liko tik tai... Prisiminimas toks, iš kurio pažvengt galima ir jo, tokia kaip ir pamoka, žinai, neužmigt ant scenos. Tu du listas. Vienas pirmųjų, išmok natas ir tada neužmigt ant scenos. Jo, tai... Bet šiaip dabar rečiau, ne, aš kaip suprantu, eini į klubus ir į barus. Jo, nu ta prasme, šiaip blemba irgi priklauso. Pavyzdžiui, vasara tai yra visai kitas gyvenimo būdas, žinai. Jo. Žiemą labai daug stengiuosi koncentruotis į reikalus, va irgi mama apdovanojimai. Dabar, žinai, visas pasiruošimas, ten dafiga reikalų, repeticijos, panašiai. Nelabai yra laiko, žinai, ten kiekvieną dieną varyt, kaip back in the day, gali, žinai, pirmadienis, who cares, let's go, žinai. Bet irgi dabar, nu, man patinka mano darbas irgi dalinai. Nu, viena iš dalių dėl ko, tai yra tas savo grafiko susidėliojimas. Aišku, būna ten dalykų, kurie būtinai yra, nu, ten, tai interviu, tarkim, ar dar kažkas, kur susitari, bet iš esmės, pavyzdžiui, kada atsisės prie mikrofono, kada rašyt dainą, kada derintis, nusprendžiu pats, žinai. Jo, jo. Todėl man ir pirmadienis gali patapti savaitgaliu, jeigu labai to noriu kartais. Tai aš šitą pasilikęs. Kur tu visą laiką dirbi, bet nieka nedirbi, ne? Jo, nu, tipo, jo, čia sako, kaip, tipo, jeigu turi mylimą darbą, tai niekad nedirbi. Jo. Bet irgi dar vienas dalykas, jeigu dirbi savo,
Nes nenori dirbti 9 to 5, tai dirbi 24-7. Va. Tai irgi toks, nu, tai va, žinai, čia kaip pažiūrėsi, bet aš tai šitų patenkintas, aišku, kartais būna, tipo, tiesiog norisi poros dienų, žinai, Netflix and chill. Arba Forum Cinema pasveikščiau. Arba Forum Cinema. Forum Cinema tai visada šiokedinys po darbų. Not sponsored, tai ką kitų. A kaip manai keičias dabar klubai ir barai, visas tas kultūrinis tas dalykas, kaip ažinkčių būdavo ir dabar? Jo, šiaip įdomu, nes labai populiarėja tipo aukštesnė kokybė. Aš ką pastebėjau, žinai, nu tipo barai labai pradeda rimčiau priimti tos kokteilius darimą, žinai, ne tik, kad ten, žinai, kažkas, tipo, nu, tipo, gerų barmenų būti, aš jau sakyčiau, toks tam prestižinė profesija. Ir šiaip, man tai patinka tiesiog, kad, nu, kad atsirandinėjo tos vietos, kur, žinai, va, atvaro kažkas draugelį iš užsienio ir, žinai, negėda nuės parodyti, žinai, kažkaip. Bet to pačiu man ir patinka tie oldschooliniai barai, kur nuvarai ten tą pigiausią leką susileis, nes, nu, tas vaikas, kuris išaugino manie šitą muzikos atlikėją dalyką, žinai, tai ir buvo tas, kur karočia savo skarbonkės nešdavosi barą, nes vieną alaus gali nusipirkti, o kitas dvi prisipildai. Aš esu girdėjęs kažkas repo klubą barą bandė daryti ir aš esu girdėjęs... Man atrodo, Lilas yra pasakojęs šitą dalyką. Ir jo, buvo ten toks. Kad irgi visi skarbonkės, o ne, aš tą sako, neįmanoma uždirbti, nes visi skarbonkės. Nu, ta prasme, žinai, irgi priklauso, bet tos kultūros, subkultūros turi skirtingas panetkės, kaip sakoma, ir, tipo, ir skirtingus, vis, kai kur čia būtų, tipo, kaip tu čia, ne prestižas, žinai, čia vos ne, žinai, kaip, kur tu čia, žinai, man visą laiką būdavo, aš atsimenu ir Vilniaus kažkokius klubus, esu kažkokių dar savo fleškutais. To nėra nelabai. Arba į koncertą kokį, žinai. Tu tą repo dalyką atsineši nesvarbu. Visur, jis yra kraujyje, žinai, jau tipo. Nu, tikrai neskaitau muzikoj, pavyzdžiui, natūraliai talentingų savęs. Tikrai neskaitau, žinai, aš sakau, galvau, kad yra neįmanoma, tai ypač, bet, nu, praleistos valandos ir valandos ir valandos studijai padėjo pakeisti šitą supratimą ir pasitikėjimo savim įgyti ir žiūrėti viską iš tokio požiūrio taško, kad tai yra padaroma, tai yra sunku ir padaroma, arba bent jau galima bandyti ir jeigu nesigauna, nu, žinai, bet jo, nu, aš ta prasme nesakau, kad čia visi turi ten siekti ten kažkokių, visi bet turi įmanoma individualų supratimą apie gyvenimą ir kam ko užtenka, tas yra gerai, aš irgi savo dienom, kai užsipisu kartais galvoju, blėt, norėčiau išvažiuoti, žinai, kažkur turėti daržą ir porą vištų namai ir gyventi. Ar tai įsivaizduoji, tavo svajonės yra su vištom? Čia. Toks labai keista tavo svajonės, žinai, kur... Savo maistą turi. Neatrodo jums žmogus, kuris aš įsivaizduoju, pripahalinus taip irgi tavo studiją sėdė, blia, kaip vištą turėčiau. Savo samanę. Dabar čia, žinai, vaitinčiau vištas, pizda. Aš tiesiog turiu omeny, kad kartais, žinai, nuo betono džiunglių užsipisi ir norisi kažką. Bet čia būna tokias trumpalaikės, žinai, toks biškį išplaukį pagalvoji. Nu, važiavus į tą, žinai, tas vištas pamaitinus, biškiai atsibos, aš taip po dviejų dienų, okei, aš jau pamaitinu tą vištą, ką veikti. Faktas, ja. Ne, čia, žinai, tiesiog artumas su gamta ir kažkur miške gyventi turėti savo, žinai, žemės lapinėje. Čia, žiūrint, tai tolimą visą metą. Bendro mes visi, dabar mes visais pasikalbam bendravamžiais, tau 26, ne kiek tau? Jo, man irgi. Ir mes visi irgi pasikalbam, ne, nu čia zaibys, bet jau mumis gyvena tas vidinis dėdė. Žinok, aš tikrai negalvau, kad pradėsiu jaus, bet aš jau, tipo, jau 26, žinai, tai 30, jau arčiau 30 negu 20, žinai, ir tada pagalvoji, blėt, jo, čia... Savidėlė, gal su tvenkinukų kokį dėlgi, žinai, dar kažką, žinai, valtelė, blėkai valtelės norėčiau, pasišokį vandenį, viški, pavarai. Ja, grinai, yra. Viški, užsiminiai, aš tiksiau apie Lilą, tu klausydavai to repo, du, nu, tarkim, du šeštų, žinai, Karūnas, pavyzdžiui, Doma. Aš klausydavau pagrindę
tie geresni. Mes plešinigi, man būsto žiauriai paus. Ir irgi Lilo gabalas, kurį daugiausiai atklausęs, tai buvo Fita su Karpiu, man atrodo. Mm-hmm. Saiko vadinasi. Jo, labai geras. Aš varydavau ir Konsus, ir Dinamitą varydavau tą festą. Kaunė čia būdo, ne pas jūs, ne? Buvo ir Kablį kažkada. Nežinau, ar Kaunė. Iš tikrųjų, tik Kablį ir buvo. Ai, ne, tik Kablį ir buvo. Jo, Kaunė būdavo Life from Kauna Streets kažkoks. Mm-hmm. Jo. Gerai, čia būdavo tuo metu daug bumas tų visokių repo festivalių, mm-hmm. repo naktų. Ir labai buvo stiprus community tuo metu repo Lietuvoje. Visi atrodė, vieni kitus palaikė, varžėsi, disindavo, bet tipo sportiškai disindavo, žinai, vieni kitus, kas buvo labai įdomu. Repo yra biški kitoks, gal labiau susiskirstęs. Movementas, labiau visi prie savo klikų, prie savo šaikos, žinai, ten kažkas su kažko pakolebina, bet tokia labiau uždaresni. Tai tas žavus hip-hopo movementas buvo, man labai patiko, aš irgi jame sukausi ir nu, ta prasme, man tada buvo 16 metų gal, kokie tai mes ten visur sneikindavom, varydavom ten kažkaip, kad mastiovai praeit, kad praleistų ten, nežinau, kaip ten... Bet daug jaunimo tuo metu buvo, ne? Jo, jo. Nes aš jį, pamenu, varydavau irgi 15-16 metų dar atsakė. Tie geresni buvo atvažiavę į Klaipėdą, ten žvijų barą, irgi pamenu, varėm su draugelė, žinai. Ten to u**as žalio baklaškės daužydavom, ir to varydavom, žinai, vidą. Tai irgi ten to jėtų įdėsiu. Baklaškė, tai čia puslė? Čia pakas. Šitą galiu kažko atsigerti. Be problemų, jo, vandens, aha. Gazuoto? Davai gazuoto. Oho. Ne, aš jau čia biški išmokė, žinai, esu. Turi kokį nors labai tokių įsimintinų prisiminimų iš savo dabar, kur darai pasirodymus, tarkime, ne? Iš tų pasirodymų, kur klubuose būdavo ar panašiai, kokį nors istorijų, ar gal kažkas yra... kažkam plaukus apvėmės prie tavo tūlą, dar kažką. Reiktų pagalvoti, blėt, yra tai belenkiek visokių dalykų. Kur tau jau net nebeįsimena, žinai, tu jau nebegalėdėtis tiek daug informacijos, ant kiek daug vyko. Ta prasme, žinai, čia toks dalykas, kur reikia prisėsti, pagalvoti ir tada atsimeni daug, bet on the spot sunku, bet iš karto va porą tokių visai... Nežinau, buvo porą kartų, kai teko išvaryti žmonės iš konsų. Okay. Tai vienas momentas buvo... Kai buvo konsas Ražiai Palangoj mūsų ir buvo ten jaunimo kažkokios dienos, tai žodžiu, eventas buvo nemokamas, o mes savo honorarą gavom ten iš biudžeto, žodžiu, tai karočiam, priejo labai daug žmonių, kadangi nemokama, žinai, ir su nemokamais renginiais yra visą laiką vienas toks kabliukas, kad yra... Ateina žmonių, kurie... Be feikus kontrolo, be nieko tiesiog... Jo, jo, ir ateina žmonių, kurie nebūtinai ten kažkokie tavo gerbėjai yra. Karočia, žodžiu, ir ten buvo labai pakankamai žema scena, žinai, tokia kaip pakila apvali, ir mes ten visi ant jos, žinai, koncertuojam ir vidury konso. Kažkaip, taip, aš net nemačiau to momento, bet atskrido į gamką. Plastikinis bokalas. Jis ten beveik tuščias buvo, žinai, ir nu, plastikinis, žinai, tai nieko ten per daug nesužeis, bet čia yra, nu, no koncertė, ta prasme. Ne vien, kad nepagarbos ženklas, bet ir šiaip, nu, gali ir kažką sužeist ir panašiai. Ir mes ten visi ant įkaršė, žinai, koncertė, ten Maksų prakaitavę vasarą, karštą ir, nu, tokie pamt visi. Ir tą čivelį, karočią... Šokat ant jo? Nu, kaip, ne visai. Kaip, čia dabar, jeigu teisės ko klauso, tai ne. Kad mes, karočią, jį... Nu, žodžiu, jisai buvo išprašytas, bet labai įdomiu būdu. Tai gavosi, kad nu, iš karto ten visi, žinai, sustojom square up, žinai, bet aišku, apsauga ten žiūri, ten ko mažiausiai reikia, tai muštynį, žinai, nes ten kas kam trenkia, po to neaišku, kai tiek žmonių ir ten, blėt, nesąmonė, žinai. Tai tiesiog taip gavosi, kad mes pakomandavom publiką, kad jį visi už marškinių ištemptų nachui, iš ten iki apsaugioro ir iš... Bendras toksai, ir tokie dalykai iš tikro vyksta koncose, ypač ten, kur mošpitina šaik ir tos Unity vibe'as jaučias. Tai dar vienas toks buvo atvejis, kai čia jau buvo mūsų konsas grinai, bet karočia ant scenos iškrito mano kolegos telefonas iš kišenės, karočia, čia buvo Cable Park'e. Palangoje irgi. Vasarą irgi. Okay. Iškrito ir kažkas, karočia, kažkoks bachuriukas paėmė tą telefoną.
žinai, nuo scenos. Aha. Ir bandė, ir kažkas iš Hebros užmatė. Karočiui, tai buvo irgi panašiai išprašytas. Mm. Ten net, nu, necenzūriškai yra prie kembiškai ten ir irgi publikos paprašėm, žinai, kad ištemptų nahui. Bet ten, keisa, nežinai, muzika. Po to liko kažkur gale, po to po koncertu atėjo atsiprašyti, aš čia sako, sumaišiau, nu žodžiu, ten, žinai, nu jo, bandė nupysinti ragelį. Va, va, va. Bet žinai, kas jie muziką sukūrė to tokį bendrą vaibą, žinai, jo, kai esi vienas. Jauties kaip šeima. Jo, jo, tu dainuoji tas pačius lyriksus. Ir tu toks jauties judi taip pat, žinai, toksai gerai. Listas. Aha, bendruomenės. Bendruomenės, jo. Tikrai labai, labai yra įspūdinga. O šiaip tokių visokių nutikimų yra pizdakim daug, tik sakau, kad dabar pirmi, kurie išpuolė ant galvos. O šiaip tu, pavyzdžiui, kai eini į klubus ar eidavai ar panašiai, pasidarydavai daug gėdos, turėdavai tu tokių, kur eitis gėdavai? Blemba, kad gėdavai. Kažkaip ne, iš tikrųjų... Čia dėl to, kad nieko nedarai ir dėl to, kad gėdos jausmą neturi, kuris čia ne, blemba, iš tikrųjų. Nu, čia kaip kada irgi nuo situacijos priklauso, bet kas su klubais būdavo, kad aš vat tada, kai dar nebuvo tai mano kaip darbo dalis, aš tada netiek daug, nu glemba, aš labai dar jaunas buvau visų pirma ir šiaip visą laiką preferindavau tūsint hatose arba baruose kokią nors. Tai žinai, ten būdavo, išgeri kelis alaus ir vis tiek varai kažkur kažką afterint pas kažką, žinai. Ir karočia, tas labiau atsirado jau toks, kur ten prisidirbi kažko iš to, kad blet ar kas nors nenufilmavo, žinai, ten, kai kažką ten įsidirbinėjo ir panašiai. Ir aišku, nu, tipo, dar grįžtant prie konsų pačių, žinai, tai ten, blet, yra buvę tokių konsų, kur taip šlapia nuo visos drėgmės, garų, prakaito ir žinai... Kondensato visą, ne? Viso kondensato, kad scenas lydi pasidaro, tai esu nekartą, gal kokius tris kartus pysęs lažoką, bet tokį jokingą, žinai, iš American Home Videos, tokį bam, na, ir atsistoji ir niekur nieko turi toliau dainuoti. Va, va, čia, žinai, dar tavo dainas kietas yra, kur esi kietas buikas, žinai. Ir tu pysi ant žemės ir turi atsistoti ir toksai visiškai kietas. Čia suplanuota buvo. Jo, jo. O taip ir išsikinėja. Tai jau, visą laiką tai vyksta kažkokių tai... Pirčiūdų. Nu, tiesiog automatiškai, one-lineriai iš kišenės iškvėta, žinai. Ir kažkaip, nu, savisaugos instinktas suveikia toks, žinai, nes nesinori ten, blėt, žinai, tokio nejaukumo su ko, žinai, turi toliau. Išleidė, tai aišku. Keep it going, žinai. Ir, karočia, dar vieną prisiminėjau, mes kažkada Panevėžy buvo konsas, neatsimenu tiksliai venue pavadinimo žodžių, bet, karočia, tipo, buvo, ar tai kartuojam dainą ar kažkas, ir publika reikia du pavadinimus, ir tada mes sakom su Gamka metam pamarskomu, aš už tą gabalą, jisai už anašinai. Okay. Ir su visas baras, ten, nežinau, kiek, 400 žmonių. Ir reikia visi kartu su mums, pamarskomu, raz, dva, tri. Ir Kaune sakom šitą, ilgą, raz, dva, tri, žinai, Vilniui tiesiog pamarskomu sakom. Yeah, yeah, yeah. Ir Panevėžy pasirodo, jie visi irgi sakom, raz, dva, tri. Nu, bent jau tą dieną tai buvo, nežinau. Vilniečiai visi baskyčiai turi. Tą. Baskyčiai dar yra. O tu, Kaune, ką sako? Pamarskom raz 3, nes taip jinai irgi tą patį. Čia kaip Elgūka, čia kaip Įdėčkas. Nes yra mes ir Reiviai 1-2-3. Ajo. Jo, čia ta reiškia pasirodo. Ajo. Bet nelabai kitai skamba. Mes ir Reiviai 1-2-3. Jo, žinai. Laimėjai Pamarskom. Kas dabar turi... Davai, pažaidžiam žaidimus. Blem, aš turiu žaidimus žodžiu. Vadinasi, aš niekada. Pasakysiu kažkokią tą istoriją, jo, frazę teiginį. Ir jeigu tu esi tai padaręs, turi išgerti. Jeigu nesi, tai palik ant salo. Gerai. Turim nealkoholinius kokteiliukus. Tau padarėm išskirtinai. Tokį vieną. Tikrai, ir esi iš klubo išėjęs be striukės. Pamiršęs striukę daiktus. Cheers. Okay. Daug kartų. Čia tavo dalykas oro kibišas, kuris pamiršta striukės. Nebūna šalta, tai kam tas striukės? Va, va, va. Palaikykit, aš grįšiu dar. Yra tokių buvo, kad nebepasiėmėt gal? Kažkada esu po savaitės pasiėmęs, atsimenu, iš Lizdo Kaune. Nes tik tada prisiminiau, nes ieškau tos striukės ir tada teko atgaminti, kur jinai gali būti. Ir man atrodo, esu kažkada kažkur palikęs ir neberadęs. Okay. O tu turi tokių stiprių privalumų, kad esi atlikėjęs, žinai, pavyzdžiui, kaip Lizdė,
Gauni tenais VIP dalykų ir panašiai? Nežinau, kur lizdė ten gal kitokia biški sfera, bet nu tipo būna kur, kad žinai, kaduodą, tipo, ne, jo, jo, ten arba aš kartais, kai varau į kokį klubą, prikolinu ten su... su... Karočio. Gal pasigailėjau jau pradėjęs. Ar bet tai, davai, jau davai. Dabar damušiu. Bet davai. Žinai, kaip mergom stato visi kokteilius glūvose, tai aš kind of like that atvarau, žinai, o, davai. Išgeriu. Tai pasiedirėm visas, nu gerai, kūčiu. Nu, iš tikrųjų, šaika būna dažnai dosmus ties šitų, žinai, nu, tipo, kažkaip, nu, aišku, man atrodo, kad čia cool dalykas, tipo, visi viens kitam kartais pastatom, žinai, ten prie kokios geros istorijos. Tik man problema gaunasi, kad biški būna kartais per daug, dėl to, kad... jau devintas žmogus, Lukas, žinai. Jo, su kokalbi, žinai. Aš žinai, ką pradėjau daryti, man kai, tipo, stato, sako, aš to nupirksiu, aš nuperku jiems. Šitą pradėjau daryti, nes, nu, tipo, jie, žinai, studentas, ten, koks buvo 20 metų, nenori. Ne, čia irgi priklauso nuo situacijos, bet, žinai, kartais ten būni kokioj kitoj vietoj ir ten, nu, žinai, nu, faktas, nes, jo, žinai, not trying to take advantage of anyone irgi. Jo, žinoma. Gerai, tiek išgeręs, kad barmenai jau atsisakė pilti. Tai jeigu buvo išgeriu? Jo. Turbūt neatsiminčiau šitą. Jo. Nes tricky question, žinai. Ne barmenai, bet yra tai buvę tiesiog. yra tai buvę tiesiog, bet bare arba klube tai ne. Ai, tipo, kad atsakė draugelį pilti? Nu, kažkas iš draugų ar šeimas. Jau užteks. Dubasinį, bičių, bichą kažkokį, ble, remi viskas. Nu, va, tai tokia situacija yra buvus. Bet šiaip klube ne, ne? Klube tai ne. Ne, man irgi ne. Mane šiaip pasisekė. Va, pasilaikam dar. Nebeturėjęs pinigų ir barmenui užstatęs telefoną ar kitą daiktą už gėrimus. Ne, bet esu pažįstamiam barmenam tiesiog sakęs, kad rytoj sumokėsiu. Okay. Ten ypač baruose, kur aš pats dirbu. Jo. Tai ten iš vis ant tabo net nesinešioji piniginės būna kartais. Aš esu bandęs parduot, pamenu, radau mygtukinį telefoną ir bandžiau iškeisti į kokteilį. Jo, į kokteilį bandžiau iškeisti. Nelabai pavyko, žinok. Ne. Sako, iki lombardų. Iki lombardų. Klausimas, ar užtektų ant kokteilio? Teisingai. Kiek tas mygtukinis telefonas. Ir šiaip jau biški toks jautiesi kaip benamis, vos ne, žinai, kur tu pasiėmė rain telefoną, eini iki lombardo, pasiėmė jų katalus nusipirkti. Čia tu dar. Gerai, ar esi susimušęs klube? Ar bandau įsigavęs? Ir davęs, ir gavęs, ir susimušęs. Ir ne kartą. Davai, šiai gėsiu. Tu irgi. Turi kokią istoriją? Iš kokios konkrečios ne, bet ar gal ir apsieičiau be. Ne. Irgi į teisminį tyrimą. Smurto stengiuosi nepropaguoti gyvenime, manau, kad tai turėtų, žinai, būti išlėjama kažkokiose, gal geriau sportinėse formose, bet tai būna, tai yra realybės dalis ir, nu, tai vis tiek tam tikra prasme yra normalu. O esi gavęs? Tai nepatartina. Normaliai. Jo, kaip ir sakau. Nu tai va, tai kur gavęs, gali papasakot. Čia, žinai, čia ne smurtas tavo. Ne, nu ta prasme, vis tiek tai yra... Nu, galiu tik tai... mestel tokį, kad kažkada esu nesėkmingai ant pro kovotojo užsirodęs. Ai, tu na, čia yra mano, jisai, čia vadinasi Kauno košmaras, nes Kaune visi yra lankę. Bet kaip, kad čia buvo Vilniuje, bet jisai buvo labai toks žmogiškas, žinai, ir tipo nenaudoja visko, ką gali, žinai. Tai mes po to sumušėm pitakais ir aš taip, tipo, pripažinau savo pralaimėjimą. Tai, tipo, ne visiška jėga naudoja, tai jisai tiesiog padyka padaužė ir toksai remisas, ne, gerai, sorry, sorry. Stipriau. A, ne, stipriau, da? Bet ne, nu, žinai, supranti, ką. Jo, okay. Visko yra buvę, žinai, tipo, ir ypač Kaune, tai ten gyvenant, kol jaunas būni, tai, nu, ten automatiškai būtinai turi inicijuoti kažkokią situaciją. Jo. Ir yra visokių yra ir dalykų, kai po kelias muštynės į tą pačią dieną tiesiog taip sukrenta, bet šiaip negaliu pasakyti, kad esu labai daug mušys, žinai, nebūdau vienas iš tų vaikigalių, žinai, kur ten prisipisnėjęs, atsepo ieško ir nori kažkam į galvą duoti. Visavaime kažkodėl taip gaudos, bet jo, nu tikrai nemanau, kad, žinai, kažkam turėtų būti dėl to ten labai
gėda, kad va, gavo ten kažkada į galą. Aš manau, kad čia toks biški vyriško augimo tam tikra pakopa. Aišku, kuo mažiau, to geriau, nes ten kai prasideda lūžiai visokie, žandikaulių ir chuinios, tai žinai, čia sveikatą susipisti ir dar blogiau. Mane yra slūpę, vieną kartą house party buvau, čia Londone dar gyvenau, ir pasikvietė draugelis, ir tenais buvo, nu, visi praktiškai juododžiai. Jam buvo vienas bičiukas, kurį vadina Slim Shady, nes jisai taip žengina, žinai, su juododžiais. Ir aš ten labai daug gerai visų nepažinojau, bet ten buvo ten po tokia gengas, toks afiliate tale. Ir vienas bičiukas jinai sėjo ir užkliūdė mane stipriai, ir po to mano draugelio pana užkliūdė labai stipriai. Ir aš ten kažką jam pasakiau, žinai. Ir jisai pradėjo man sakyti, ir aš tą visą vakarą gėriau tiesiog degtinę su alumai šiau, nes nebuvo Zagirono. Žinai, alus ir Zagirono, tas alus ir degtinės miksas, toksai žiauriai agresyvus yra. Aš iš kur ten striukę mauti, žinai, ten kažką dabar ateikit. Aš, žinai, aš nežinau, tu gali atspėti iš mano veidą, bet aš nesu pats geriausiai mušiaik, žinai, kur aš nesu pats agresyviausias. Bet kartais atrodo, kad esi. Jo, kartais atrodo, kad esi, žinai, ir aš ten kažką pradėjau šokinės. Ir sušoko ant manęs 5 bičiukai ir pradėjo daužyti, žinai, ir galvas svaigti tenais. Aš tada supratau, iš kur ateina tie kartūnai, žinai, kur būna žvaigždutės matosi. Bet grinai, žinai, smegenyse pradėjau matyti. Bet viskas gan gerai baigė, žinai, ten išsiskėsim, tai nieko visos. Svarbu. Tai va, šaika, don't drink and fight. Kaip ten drink and fight. Staliai šitą reikia. Teisingai. Čia, bet čia toks jaunimo dalykas, ane, yra muštynės. Po to kažkaip išaugė. Bet visokių yra buvę atvejų, kad ten kokia nors 40-mečiai, žinai, emigrantai grįžę, raunas ir nori ten. Labai daug tų marozų, tų žiaurių bakūrų ir ten, žinai, kur irgi gengia filiai, jie labai daug emigravo. Labai daug išvažiavo, žinai, ir atvažiavo daug jaunimo iš Kauno, ne iš Kauno, iš kitų, žinai, mažų miestų ir susikūrė labai daug stipriai, žinai, tas visas dalykas. Tai. Šiaip pastebėjau, kad kai išpopuliarėjo CBD karočią, labai daug. A tu galvoji čia nuo to? Labai daug įtakos turėjo. Labai daug įtakos, kai marozai pradėjo užsiminėti ne vagimais, o pareigavimu. Žinok, ir muzikos, blėt, daugiau paklausų, ir spalvatesni treningai atsirado, ir mažiau tų ten muštinių ir nesąmonių. Biški, tai, žinok, aš tikrai esu įsitikinęs, kad tai turi. Ar tu čia turi tipo kažkokį pavyzdį, ar tu čia maždaug spėjai? Turiu ir pavyzdžių, ir šiaip preliminarus tos, nu, visos Zeitgeistas Kauno ir kaip ten viskas vyksta, irgi pasikeitė tikrai su bumu visos šitos kultūros, žinai. Kiek daug pažįstų žmonių, kurie va, praleido savo paauglystę ir panašiai kaip mušeikos, marozai, treniruoti. Dabar. Ir dabar hipsteriai su tatufkiam, šefai, blėt, barmenai. Nes yra kart marihuanas pabandė. Marihuanas ir dar kažko. Geras, blėma, niekai nebuvau pagalvos apie tokį dalyką. Tam tikras kultūrinis, sakau, bumas įvyko su tais. Du. Esi klube slapsytis nuo įkyrios gerbėjos. Yra? Davai, važiuojame. Čiers. Lėm, aš nesu, bet išgersiu ten. Nu. Tiesiog, va taip ir buvo, žinai, ten kažką, žinai, labas, ten, na, nusifotkinam, gerai nusifotkinam ir tada, karočia, tipo, jau kaip ir baigės pokalbis ir nueini kažkur ir tada vėl prieina, žinai, ir tada, tipo, tai o kaip ten tas, na, žinai, ir blėd, nu, karočia, o galiu tavo kepurę pasimatot, nu, eik, na, gal, blėd, nu, ir žodžiu, taip, ten, tęsis kažkur, nu, jau kitą kambarį. Okay. Nebeieškoja? Nežinau, nebeatsimenu, išvariau gal. Senai buvo iš tiesų, bet yra buvo tokių atvejų, kad, nu, kartais žmonės, ypatingai, va, tos vietos, žinai, kai būna išgėręs, kai kiti būna išgėrę, tie žmonės, kurie galbūt gatvėje neprieitų ten nuo bazarį, tai žinai. Bet jie tuo metu, ką, pohui, sotkės, kalės, ką jie turi prarasti, žinai. Tai aš ir pats save žinau už to, kad atsimenu festivaliuose kokios ar kažką sutikęs ten, žinai, ten varai, bazarinį. Žinai, ką atsimenu, iš tikrųjų įdomus dalykas, aš kažkada dabar žiūrėjau raustus gal, ar ką, ir buvo Ambrazevičius. Tai mano vienas iš pirmų encounterių su celebrity,
tai jis kaino, nu, ta prasme, jisai tuo metu buvo apšė, bėgi ir aš ten domėjus humoro klubu ir panašiai, karočia, ir buvom, buvo, karkliai susitikom, ir karočia grojo him tada, man atrodo, mes rūkėm, karočia, kazeką, mes rūkėm, tai, karočia, ir buvo vienas iš pirmų normaliai aplankytų festų jau su visa, žinai, programą, ir man toks atrojo, wow, ir žinai, čia tai gavau pabendraut. Tai aš suprantu visiškai, kodėl žmonės tą turi, nu, norą, žinai, ir kartais, žinai, gatvėje tiesiog ne visi, aš irgi atsimenu, blėt, kažkada Zemkauską matau, eina Zemkauskas, jis netoli Kaune prie manęs gyvena. Pizda, kaip norėčiau, žinai, užkalbinti ten, nes aš kino maniakas būdavo tuo metu. Ne, jau sakau, nes labai keista, kad Remis Reto nori Zemkauską, žinai, iš visų idolų. Nu, žinai, tipo, blėt, bet irgi įdomus tas dalykas etiketė Remis Retro, žinai, nes aš, jo, aš Remis Retro, bet, ta prasme, blėt, aš tiek visokių dalykų dar darau prie to pačio, kad, žinai, aš... Intelektualus snobas, jis, žinai, dar. Ne, snobas nepasakyčiau, man kaip tik patinka labiau ieškoti dalykose gerų, negu blėt užsidaryti ir čia aš vieną suprantu, o jūs čia visi blėt durni. Jo, jo, jo. Snobizmas turi tą tam tikrą pusę. Aišku, aš nesakau, kad yra blogai išmanyti kažkokius dalykus labai giliai, bet aš sakyčiau, kad geriau tada dalintis su žmonėm, jos edukuoti pagal savo poziciją, o nesakyt, žinai, ai, čia jūs nesuprasit, viskas čia aplinkui chunia ir tik čia yra gerai. Žinai, nu tai, tipo, man patinka informacijos didelį kiekį nešiotis su savim ir supras daug dalykų, o vertint, nu, tipo, žinai, aišku, ta prasme, ten kiekvieną filmą pažiūrėjęs, įvertinu per IMDb pagal savo, žinai, no, bet, pavyzdžiui, kai rašydavau muzikos reviewsus, rašydavau tik apie mėgstamus albumus. Žinai, ir rašydavau ne kad ten 10 iš 10. Sorry, kiek tu metų buvo ten, kai rašiai? 16 gal, okay, 15. Gerai, yeah, sorry, tesk. Kai pirmus savo alaus paragavau, tada prasidėjo tas toks didesnis susidomėjimas su muzika. Alaus ir dūmų. Jo, jo, jo. Jau dabar jau viskas, jau dabar jau dūmai, marihuana, kanabinoidai, toks, iš papradžių Remis toksai, žinai, mes čia... Aš nežinau, bet kaip kur šnekėčiau, žinai, aš visur šnekėčiau, žinai, taip kaip, bet jau taip, tu pasakai marihuana, jo, pirmiau, tai aš tai jau man jau tai darai, pohu, rūkom dūmų. Išrata. Gerai, ne, Remi, kur žiūri, smagu su taim pašneikėt buvo, ačiū tau labai. Davai, super, cheers. Ačiū dar, labai smagiai. Ačiū labai, kad žiūrėt. Ačiū, Hebra. Sėkit mumis, jo, Remi, sėkit mano adres. Gerai, dėkui, ačiū labai, Remi, davai. Dėkui. Iki. Oi, super. Oi, Remis. Pats natūraliausias intervas, kokį esu turėjęs. Ne, jo, tiesiog bazarinam. Pradėjom bazarinti, kažkurio momentu jungia kamerą ir tęsiasi.